Top Sport. Generalinis Žalgirio remėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tai labas vakaras su pirma visiem, o apie rungtynes, tai žinoma, po pralaimėtų rungtynių tai yra nusivylimas, tai negali džiaugtis pralaimėjęs rungtynes, tačiau, kaip ir minėjo treneris, tai dar nesibaigė tas europinis mūsų žygis, tai tikimės patekti į grupes, tai turime pasiimti iš šių rungtynių viskas, kas yra pozityvu, nes pirmas kelinys iš tikrųjų buvo geras, tokią komandą buvome vienu metu gerokai prispaudę prie jų pačių vartų, tai turime tuos pozityvius dalykus pasiimti, tuos negatyvius treniruočių procese panaikinti ir žiūrėti į priekį. Taip, ir jūsų klausimai, Karolį. Tada buvo suprasta, kad Sperės Varžas nėra tas toks žvėris, prieš kurį reikia tik gintis, kad jūs gali žaisti prie jūsų gynės, kad šiandien matė. Tai jau pirmųjų rungtynių metu buvo suprasta ir grįžę ir į Lietuvą kalbėjome, kad galime žaisti, kad tikrai mokame tą žaisti futbolą ant žemės su tokiu varžovu, tai vyko pirmose rungtynėse, kad mes kažką galėjom, pajautėm, kad galėjom išspausti iš šios dvikovos. Taip, viskas? Dar neturit klausimų? Tai gal skrumpa, dėl to klausimą, turbūt jau ir buvo išveiksit, na, Valdo Dambrausko žygį ir gal apie būsimus vakarus, turbūt norėtumėte Valdo Dambrausko. Tai taip, žinoma, sieksime vien dėl to, kad kuo anksčiau sužinosime, kas yra mūsų varžovas, to anksčiau galėsime pradėti ruoštis tom varžybom ir žinodami varžovus. O kad ar išvengt Valdo Dambrausko komandos, ar tikrai taip iš tikrųjų net nežinau, kokio pajėgumo yra ta mūra, tai negalėčiau pasakyti, kad labai čia tikimės, kad bus varžovas mūra, na, pralaimėjusi komanda bus silpnesnė ir mūsų tikslas bus ją įveikti. Tai apie tai mąstome, o kas bus varžovas, tai mums nesvarbu. Pats Karolis šiandien žaidė startiniai sudėti namie Vilniuje, sakykime, prie savo žiūrovų. Kokia tavo ta atmosfera buvo, koks buvo jausmas aikštėje? Na, tai buvo pirmas mano europinės rungtynės namuose nuo startinės sudėties, tai iš tikrųjų didelės emocijos, nes kažkada dar pats būdavau berniukų, kuris padavinėdavo kamuolius tokiose rungtynėse ir visą laiką svajojau būti pagrindinės komandos dalimi, tai emocijos didelės, šeima šalia, savis ir gali, stadionas, kuriame užaugau, tai didelės emocijos, mėgavusi kiekvieną minutę, gaila nepavyko išplėšti pergalės, bet jau kitą ketvirtadienį berods turime vėl europinės rungtynės ir tikiuosi tam pavyks pasiekti apie tai, ką svajojau. Na, iš to epizodo vis dar asmeniškai turiu savo nuomonę, nes gal nesiplečiam per daug, bet tai nebuvo atvira koja, buvo sulenkta šonu, tai iš to lyg ir atrodė gan žiauriai, bet jeigu būtų kitos kameros, būtų gal viskas kitaip, bet na, kai esi jaunas žaidėjas, tu išeini minutę ar 90, visą laiką nori atiduoti visą save ir kartais taip atsitinka ir iš tikrųjų, na, kitą kartą gal kiek atsargiau eičiau į dvikovas, bet na, jeigu tu privengsi dvikovų, vieną antrą kartą nubėgs varžovas į mūšį įvartį, tai kartais geriau užeit kiečiau ir tiek.